Winston Hugh Auden. 1939 rugsėjo 1. Sėdžiu vyno Rūsy 52, įbaugintas, apsvaigęs. Guliu vilčių bei melo dešimtmetį šiandien baigęs, baimės ir įniršio bangos rytasi tarsi laikas viršum šviesos ir šešėlių ir mūsų išvargintų sielų. Mirties neišsakomas tvaikas įžeidžia juodą rugsėjį. Mokslininkai matuoja nusikaltimo tamsą nuo Liuterio ligi mūsų. Kodėl kultūra pamišo, kas išdygo iš linzo, kaip iš giganto vikšro gimė bepročių dievas? Žinau vienintelę tiesą, kurią net kūdikiai žino. Tas, ką blogis ištiko, jį su kaupu grąžina. Tremtinys Tukididas geriau negu mes suprato demokratijos esmę ir diktatūrų siaubą, senų tauškalų beprasmybę šalia abejingo kapo. Visa, ką jis ištyrė, įpročių virtusį skausmą dėl veltui pralieto kraujo ir žiaurią valdžios tuštybę, mes patirsim iš naujo. Čionai neutralų orą, akli dangoraižiai smeigia savo betikslę galią, nei kolektyvo ženklą. Ir konkurentės kalbos teisina laisvės šalį, bet kogi vertas jos lobis, jos euforiškas sapnas, kada stikluos atsispindi imperializmo veidas, internacionalinis blogis. Prie kasdienio vidurkio limpa veidai ir gestai, muzika dar groja, lempos dar negesta. Visų konvencijų pinklės gimtaisiais namais paverčia šitą nejaukią tvirtovę, kad niekas nebesuprastų, jog esame girioje dingę beglobiai vaikai, kurie niekad nebuvo geri ir laimingi. Beprasmis karingas klyksmas, beširdės vadų patyčios gimsta iš mūsų geismo. Kad Igleivui prikišo netekęs proto Nižinskis, dera kiekvienai širdžiai. Nes mūsų vyrai ir moters grimsta į nuodėmės dugną ir trokšta, kad juos mylėtų ne visą pasaulio gėrį, o vieną laikiną kūną. Iš juodašimčių palėbių etikos erdvę žengia tamsūs tramvajų keleiviai, kartodami ryto maldą. Neištvirkausiu, dirbsiu, nes noriu matyti dangų. Ir vėl negarbingai lošia bejėgiai, kurie mus valdo. Kas išblaškys nelaimę, atvers regėjimą, klausą, prikels numirusią kalbą. Man duotas vienišas balsas, kad naikinčiau netiesą. Romantišką melą įdėktą į gašlę praeivio širdį ir autoriteto melą raižantį tamsią miglą. Neegzistuoja valstybė. Žmogus egzistuoja ne vienas. Piliečiui ir polismenui badaujant, belieka šansas mylėti kitus arba mirti. Stingsta mūsų pasaulis naktį lyg ištiktas stabo, tačiau ironiškos liepsnos negausingų teisiųjų sutartinis signalas dar vis mirguliuoja iš tolo. Gal aš, kaip ir jie, užgimęs iš Eroso ir iš Molio, aš, kurio sielą maudžia ta pati neviltis ir neigimas, įžiebsiu brolybės laužą. Šimborska. Po kiekvieno karo kažkas privalo apsikuopti.
šiokia tokia tvarka pati neatsiras. Kažkas juk turi nušluoti griuvenas į kelio pakraštį, kad galėtų pravažiuoti lavonų pilni vežimai. Kažkas juk turi braidyti po dumblą ir pelenus, sofų spyruokles, stiklus, keveldras ir krūvinus karmalus. Kažkas juk turi atitemti siją, kad paremtų sieną. Kažkas įstiklinti langą ir duris pakabinti ant vyrių. Tai nėra fotogeniška ir trunka daug metų. Visos kameros jau išvažiavo į kitą karą. Tiltus reikia gražinti, statyti, stotis iš naujo, raitoti rankovės, kol sudrėks skutus. Kažkas užuotą dar atmena, kaip čia buvo. Kažkas klausydamas linksi nuo pečių nenulėkusią galvą. Bet jau netoliese ima sukiotis tokie, kuriems visa tai nusibodo. Kažkas dar iškasa pakrūmėje surūdijusius argumentus ir bloškia į šiukšlių krūvą. Tie, kurie žinojo, dėl ko visa tai atsitiko, turi užleisti vietą kitiems, kurie mažai tai žino. Ir dar mažiau. Ir pagaliau nė trupučio. Žolėje užžėlusioje priežastis ir pasekmes, juk turi kažkas gulėti įsikandęs sakuotą ir žiopsoti jį. Debesis